Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Pozicija. Šiandien Alytaus miesto savivaldybės meras Vytautas Grigaravičius pristatė savo ir tarybos veiklos ataskaitą. Vienas iš daugelio klausimų, kuriuos pateikė tarybos nariai, tačiau atsakymo negavo, kokia situacija dėl vežėjų konkurso. Apie tai šį vakar ir pasikalbėsime. Mūsų studijoje smulkiųjų vežėjų asociacijos pirmininkas Giedrius Pranckus. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip pat mūsų studijoje Alytaus miesto savivaldybės tarybos nariai gerbiamas Jurgis Krasnickas. Labas vakaras. Labas vakaras. Bei Valius Micevičius. Labas vakaras. Taigi, mėlyje, iš tiesų, šiandien kas stebėjo tiesioginę tarybos transliaciją, galbūt išgirdo, meras pateikė ataskaitą, na, iš tiesų, tas vienas iš klausimų buvo nuskambėjęs iš tarybos narių lūpų, kokia yra situacija. Tai galbūt ir pradėkime nuo tarybos narių, koks buvo gautas atsakymas, ar jis jūs tenkina, ką susitarėt su meru, kada tie atsakymai bus ir kokia situacija? Gal aš kaip pradėsiu aš. Kadangi šiek tiek už Valių vyresnis, tai aš pradėsiu. Jokauju, aišku, kaip visą laiką. Bet esmė, tame toks atsakymas, nu ką gali jisai tenkinti. Jeigu meras demagogiškai permeta, nežinau, kaip gerbiamas Valius reaguoja. Jeigu jo paklausi, kada jisai sako, tai jūs maždaug nesugebat paaiškinti savo darbuotojams ir taip toliau. Ir kautas maždaug pats tas, kuris klausė. Nu tai čia, žinot, man daugiau negu juokinga. Tai jeigu nežino miesto galva, kada ir kas kaip bus, ir nepasako gerbiamam Valiui, tik ką gali Valius pasakyti ar kitas pasakyti savo darbuotojam. Aš manau, kad tai turėtų padaryti arba meras, arba administracijos direktorius. O jeigu nesugeba organizuoti konkurso, ar jį bando kažkam pritaikyti, nes teismo procesas yra toks, koks yra, ir tai yra, manau, kad ne ta žodis blogai, labai blogai. Tai mano nuomonė tokia. Ir aš ir sakiau meru ir per tikriausia dėl kitų klausimų. Nu, reikia gerbti ne tik, jau jeigu negerbė tarybos narių, negerbė tarybos, tai gerbti nors pat save. Jeigu paklausta, sakyti, nėra ko įsisukinėti. Nes aš manau, kad jisai turėtų žinoti toks klausimas, kaip ir administracijos direktorius, jeigu paklausi, jis turėtų žuovas pakeltas pasakyti, kiek biudžetai, kiek rinko, kiek sumokė ir taip toliau. Aš patiksiu, aš pažiūrėsiu, ateikit pas mane į kabinetą, nu šaunu, gal susitarsim, tai su manim tai tikrai nesustartų. Taip, iš tiesų, kad ir žiūrovai būtų aišku, iš tiesų, mikroautobusais važinėja Alytiškiai kiekvieną dieną, per dieną 2-3 kartus į darbą, iš darbo, na, įvairių tų situacijų yra. Ir iš tiesų, kiekvienam yra aktualu. Kokia situacija, ar bus vietiniai vežėjai, ar bus nevietiniai vežėjai, ar dirbs mūsų vyrai, mūsų seneliai mikroautobusuose vairuotojas, ar turės servizai darbo. Na, visi suprantam, kas yra smulkus verslas ir ką tai reiškia šiandien Alytuje, kuomet užsidarinėja smulkios parduotuvės, žinom, ir čia ir Varsa, ir didžiuosiuose prekybos centruose. Tai iš tiesų, gerbiamas Micevičiau, kokia yra situacija dabar su tuo konkursu? Su konkursu, kokia yra situacija, mūsų vadovybė negebėjo paaiškinti. Mes kaip ir taryboje su gerbimu kolega Jurgiu atklausėme ataskaitos ir mero buvom uždavę klausimą. Nes vis tiek buvo mūsų savivaldybės, mūsų mokesčių mokėtojų pinigai sumokėta advokatam už pralaimėtą bylą dėl konkurso. Ir iškilo šitas klausimas. Tai kiek sumokėjo? O jie mums neatsakė. Sakė, eisim, pasižiūrėsim, pasiskaičiuosim, pagalvosim, kiek čia jums pasakyti. Ir atsakys tada, gal raštu, ar kaip, aš nežinau. Nu, pas mus dabar jau yra, kaip yra. Nes klausimas iškilo toks, dėl investicijų pritraukimo į Alytaus miestą ir darbo vietų kūrimo. Aš kaip ir verslininkas ir tos rytyje dalyvauju ir su vežėjais. Ir man aktualu, kad vietiniai, nu, kaip ir vežėjai, verslininkai, nereikėtų ieškoti kažkur ten iš kitų, kad ateitų miestų. Mano toks požiūris į miestą, kad ir žiūrim, ką turim. Ir įsaugot, branginam savo tų žmonės ir verslus ir darbuotojus. Ir paklausėm, jūs atsakykit tada, gal mumi nereikia taip jau labai ieškoti, anais nuolaidas daryti, mesgi turim savų verslininkų. Kuriem jie gali ir plėstis, vat gali ir Giedrius pasakyti, ir šitos visos įmonės vis tiek turi ne tik atvairuotojų, bet turi ir aptarnaujančio personalo, ir buhalterių, ir vadybininkų, nes vis tiek, kad kiekviena įmonė vienu darbuotoju ar dviem neapsieina, apie ją dargi apie tą vieną vairuotoją su pasidarėte grupėje ten aptarnaujančio personalo žmonių. Ir žinokit, mero atsakymas, kaip ir minėjo Jurgis, tikrai nustebino, nes
tipo, mes darysim, kaip mumi reikia, o jūs, jeigu norit žmogų įsaugo, tai jūs galvokit ir jūs vadovai kalti. Tai, vadovai kalti, įmonių vadovai kalti, nes nu, mes sakom, nu, reikia vis tiek žmogui pasakyti, ar jis dirb savaitę ar mėnesį, nes žmonės vis tiek nori garantijų, nes mūsų tas miestas nėra didelis ir mes iš šitų žmonių, kur neprisivešim, mes augom nu, savo žmonės, kad ir tos įmonės, ir tas miestas būtų biškį toks patrauklesnis ir vartojimas. Ir tas atsakymas mūsų vadovo tikrai netenkino. O apie vežėjus, pasakyčiau, tai mūsų vežėjai dirbo gerai, nes dabar, kaip tas nestabilumas ir įkėlė tą visą chosą, nes aš ir prieš posėdį girdėjau, mane ten informavo, kad yra tokios kalbos kleidžimos, tipo čia Valius Micevičius blokuoja čia tuos konkursus, čia proteguoja tuos vežėjus, kad čia tai būtų, nu taip nėra. Mes prieš mėnesį ir pusantro Giedrių tai buvom infrastruktūrai surinkę savivaldybės administracijos darbuotojus ir pasakėm. Mes, kurie atitinkam esamas konkurso, ne konkurso, atsiprašau, sutarties sąlygas, mes norim dirbti ir tęskit su mumi, kol įvyks tas konkursas, bet kad mes žinotum ar metus, ar jis ten pusantrų metų, ir mes dirbam. Ir tikrai pas mus daug įmonių atitinka esamas sutarties sąlygas. Ir mes kaip vežėjai, kurie irgi atitinka tas konkurso sąlygas, o kurie netitinka, tai su tais vežėjais tegu ten ir nutraukia tas sutartis, bet nediskriminuoja tų įmonių, kurios atitinka tuos konkurso sąlygas. Ir mes buvom nutarę taip, kad iki balandžio pirmos dienos jau sudėstas visas kartelės, kad būtų atrinktos nu, įmonės, kurios atitinka, nori dirbti, bet kažkokio mumi vis tiek ten to termino reikėtų, nes ir su darbuotojai tikrai jie panikoje, žiūri ir televiziją, skaito ir spaudą ir mato, kas čia darosi. Bet tas neįvyko, matomai administracijos darbuotojai parėjo į savivaldybę iš pirmo Alytaus ir buvo pasakyta, kad jūs čia sėdėkit, jie čia tegu tie vežėjai vargsta, o mes toliau čia juos kritikuosim, nes kaip girdėjęs irgi tokių kalbų, kad per paskaitą sėdi kolegijoje, ne studentam aiškina apie specialybę, bet burės, kokie čia Alytaus vežėjai prastais autobusais važiuoja ir kokie čia pasikėlė. Tai žinokit, nu irgi taip ir skaudina. Ir dar va toks buvo vienas, nes kai užeina tema, tai būna ir tų atgarsių. Nes irgi, tipo, kai čia buvo konkurso, ne konkurso, bet autobusų pristatymas, aš jam nedalyvau. Kažkur Rotušės aikštė, tu Giedriu gal geriau žinai. Prie sporto rūmų. Atvažiavo iš Kauno atvarė mašinas pareklamuot, kokiais čia autobusais važiuoti, nes matomai ten jau to gal toks susitarimas yra. Ir mūsų vietinės įmonės atvarė autobusus tokius, kokius pasiūlino mūsų konkurentai. Taip, Giedriu? Taip. Tai dabar sako, čia jį pasiskolino tų autobusų, atvažiavo čia nusifotografuoti, bet šitų įmonių net neprie žurnalistai, nes buvo nukreipti visi į kitą pusę. Taip. Bet šitie autobusai... Žurnalistai priėjo, nes aš pati dariau reportažą. Nu, aš nežinau. Ir filmavo. Nu, tai šitą galiu paneigti. Nu, tai aš tik kalbu tik apie Dzūkijos televiziją. Nu, tai gerai. Ne apie kitą žiniasklaidą. Už save kiekvienas atsako. Nu. Mes atsakom už save kaip vežėjai. Nes dabar tie autobusai ir važinėjimo miesto gatvėmis. Taip, nebuvo nei vienas skolintas. Atvažiavo visi, kurie turėjo sudais. Ir atvažiavo, tie patys ir dabar važinėjai. Aš tai norėčiau dar dadėti vieną sakinę prie to, ką Valius pasakė. Čia juk dirbtinai nereikia būti labai protingam, kad suvoktų, kaip dirbtinai sukūrėma situacija, tada, kad galėtų kritikuoti vežėjus. Nuo ko priklauso? Nuo administracijos direktoriaus ir kas turi kontroliuoti. Jeigu pagal sutartį netitinki, jį reikia išimti, nes šaukštas deguto gadina medaus statinę. Tai ta vežėja man visiškai tas pats. Ir kai buvau meras, tą patį sakiau, jeigu jie atitinka sąlygas ir turėtų kontroliuoti. Dabar specialiai leidžia kažkam susukiužusiu, susulūžusiu, kad gali įlipus gali iškris per dugną važiuoti ir paskui rėkia ant visų. Tai aš manau, kad tai yra demagogija ir noras, negražiai pasakysiu, kai mano vaikai sako, prastumti savo parankų. O visai atvirai galiu pasakyti, niekam čia nepasakys, aš jau tiek prietvaravau, tai galiu sakyti, jeigu mano šis meras ar šis administracijos direktorius, kad mums irgi atvažiavo, pavyzdžiui, kautra, nesiūlė atitinkamų sąlygų ir taip toliau, tai galiai suklydo. Jums siūlė, kaip sakiau. Siūlė, aišku, jums siūlo. Ir kiek to nebijoja, nu tai ką čia vienio. Tai va, ta, kai meluoja, kiekvieno žingsnio meluoja. Ta prasme, meras,
Aš savo žodžius atsakau administracijos direktorius, jų paklausius tai tyruoliai, tai kažkodėl eina į dugną visa savivaldybė. Aš meras, kai buvo, tai tikriausiai rizikavau rėkdamas, kad turi laimėti saviškiai. Liktai maždaug, nu, jeigu taip pasisuidoju susakys. Nu, jeigu meras sako, kad turi statybos kompanija mūsų, ne kažkas atvažiavus, ar duokim darbo saviem darbuotojam, tai galima aišku išvesti, kas paskui buvo padaryta, kad gali Jurgis už šitus, va šitaip, ne, čia stengiasi, bet visi puikiai žino. Kad jeigu būčiau šitus stengęsis, tai būtų nereikėję montuoti, organizuoti šmeišto kompanijos prieš mane. Nes buvau nepatogus, nes jeigu man pasiūlydavo šitus, o nėra Lietuvoje, dar kartą pakartosiu viešai visiems, mero ar direktorius, kuriam nesiūlytų, ir tegul nemeluoja, tik yra vieni ima, kiti ne. Už tai mane ir ištrumpino, nes aš maždaug išdaviau savo klasę. Tai kad būtų visiems viskas aišku. Nešiuolaikiškas, nemadingas. Man užtenka. Kiek aš uždirbu, kiek turiu, man visko užtenka ir per akis. Bet paskolą dar turi. Nu ir kas? Tai iškiesiu kanopas, tai paskolą atidalės kiti baisičiai. Turto paveldėtojai. Atsiprašau, čia aš irgi esmenim šokį klydau. Papildysiu kolegą Jurgį, jis tada merai buvo tikrai, gal jam ten siūlė, nesiūlė, su panikavi žmogus, kaip meras būdamas, atsiprašau, tada pasikvietė mane. Aš papasakau, žinot, aš Jurgį kaip daug nekalbu, tai sakau kaip yra. Tai pasikvietė tikrai mane ir paklausė, sako, kai tu tos ryties vis tiek dirba su išmanai, kaip čia daryti, nes sako, nori čia kiti ateiti, viską. Tai mano buvo tik keli žodžiai. Aš tai sakau saviškius ir norėtų, kad dirbtų vietiniai ir konkurencingai, bet sudarom visim vienodas sąlygas. Ir kartelę turim pakelt. Ir grojom, kaip jie norėjo. Ir stebėjimo kameras įdėjo ir žemagrindžius tuos autobusus sustatėm, suprantat, ir tas miestas visą laiką progresyviai ėjo, buvo visą laiką Alytaus miesto savivaldybė aukščiausiam dėl viešai transportą. Taip. Dabar ne mes vežėjai kalti, kad jie nesugeba konkurso normalaus organizuoti. Aš galiu va taip kaip repliką pasakyti. Vat nesenai dalyvavom Alytaus rajono savivaldybėje konkurse. Ten dabar, nežinau, gal 5 įmonės dirba, kaip, nu mes ten 20 metų dirbom, kiek tų maršrutų mažino, ten vėl skirstė, kur naudingi, kur nenaudingi. Nu ir kaip, žinokit, viskas gerai tenais, paskelbė to konkursą, atėjo terminai, ten kol vėl kažkas skundė, palaukėm, ten gal mėnesį, du, po to jau buvo pripažinti laimėtojai. Nu ir ten, aš skaitau, rajono savivaldybės atsakingi specialistai, nu, liaudiškai pasakyti, ant tų kliauzų pridarė, nu, biškį maršrutus apkapojo, pasakysiu liaudiškai, apkarpė juos. Tai, tada kilo skandalas ir pareikalavo iš valdžios, kad gražintų maršrutus. Nu, aš dasakysiu, kaip buvo. Nes ten kreipėsi pas tą, kas ten tų politinių laurų prisimt nori, o ten buvo taip, aišku, kai mes senai dirbom tuose maršrutuose, nu ten tikrai buvo nesamoningai, tas meras dar jis žinojo, bet jis ir nežinojo gal, kad ten nu, žmonėm tikrai to poreikio trūksta. Ten tų maršrutų žmonės pradėjo pirmiausia pas vežėją, nes nu ne visi supranta galvo, kad vežėjas ten tuos maršrutus skirsto. Tada surinkau visą savaitę tą informaciją iš tų gyventojų. Pirmadienį paskambinau rajono savivaldybės priimamąjį, paprašiau pas merą, kad jis priimtų tokiu ir tokiu klausimu. Iš ryto gal paskambinau popiet skambutis, ar trečiadienį galit sudalyvauti susirinkime, susišaukė ten atsakingus tuos visus specialistus, meras, aš atsisėdom, pradėjom žmogiškai diskutuoti, jis manęs, kaip supranta, tai jau žemiškų dalykų paklausė, kaip taip galime, surinko informaciją, savaitės atstatė maršrutus ir viskas tvarkoj. Nu pas mus, nu pernai metų rugsėjo, cirkai mieste. Alytoj. Alytoj mieste. Ar mumi progresuot, ar mumi į žmogų investuot, nu tikrai yra sunku. Jie kaip čia savivaldybės specialistai, aš jų matau, jie negali nieko daryti, nes žmonės, nu tikrai, jie bijo suklysti ir suklupti, nes jų nepakels, o jūs pereis. Nu mes taip su savo žmonėm negalim daryti. Tai gerai, kurios didesnės įmonės, tai mes tą gal žmogų dar perkvalifikuosim, ar kaip yra. Bet tose mažesnėse tai yra tikrai bėda, nes aš suprantu, ten iš 5 asmenų ta įmonė, ar iš 6, ar iš 3 vis tiek yra įmonė, mumis skaičius. Aš kaip ir miesto politikas, tai sirgsiu už kiekvieną tą įmonę ir nenusileisiu, jeigu ji nesugeba. Tegu skaidrų, normalų tą konkursą organizuoja, o dabar džiaugiasi, ką turi ir leidžia dirbti. Aš suprantu ir dabar, Jurgi, žiūrėkit, pas mus infrastruktūra administracija yra.
Taip. Kontrolė yra, tik vežėjas. Nu tai atsirinkate už tų vežėjų normalius, kurie atitinka sąlygas, visas esamas sutartisgi yra ta tiesiama. Ir dirba, ir nereik sakyti, kad šitas pagaliai susikišęs autobusų, tas ten vairuotojas murzinas važiuoja. Nu tai kodėl, jeigu pas mani netoki žmonės, Giedriu ir pas jūs netokie, ne, tai kodėl iš kitų turiu bėdas prisimti? Mes išklausykime asociacijos pirmininką. Vis tik, kaip jaučiasi vairuotojai ir kaip jaučiasi tie smulkūs verslininkai, kuomet situacija tokia neaiški? Situacija tokia, kad baisu. Nu, nežinomybė kankina, nežinom, ką daryti. Žmonės išeidinėja, naujus priimt be šansų, nes atėjęs... Klausiu, kiek aš dirbsiu. Kiek aš dirbsiu, negali pasakyti. O mes pasiruošę dirbti. Pasiruošę dirbti lygiom teisėm, lygiom galimybėm, pasiruošę investuoti. Mes buvom nusiteikę ir suplanavę pirkti naujus autobusus, ne tai kaip čia mūsų reikalavo Euro 5, ten 7-8 metų, mes buvom pasiryžę pirkti naujus visiškai, geresnius negu reikia. Ir būtumėm nupirkę, bet nuo šių metų, kaip turėjo būti, bet kaip pradėjo čia skelbti konkursus, nu ir viskas, ir mes dabar nieko verslininkai nedaro, nieko neinvestuoja į tas mašinas, nes jeigu didesnis remontas, tai važiuoja iki galo, gal kažkiek pratemsi, gal nereiks. Tai va taip tokios mašinos ir liko, vairuotojai tokie, kaip sakykime, jau yra ir mašinos tokios, o ką daryti? Bet tai ką daryti? Ką daryt? Jūs nuėjot pas rajono vadovą ir įsisprendė, tai gal reikia eit pas miesto vadovą? Aš pasakysiu, kadangi buvęs vadovas, jisai sako, ir aš jums sakau, tai taip ir reikia daryti. Tie, kurie atitinka reikalavimus su jais pratesti, jie pagerins savo bazę, duosim savo darbuotojam, sakykim, savo gyventojam uždirbti, dirbti, turėsim tikrumą ir žinosim, kad turim iš ko pareikalauti. Aš nesakau, kad, pavyzdžiui, kautra yra blogai. Bet aš manau, kad man N kartų, kaip ir Valius sako, aš kaip miesto litiškis, visi vaikai užaugę čia, tai aš irgi noriu, kad būtų, kaip sakau, kai, dabar tai aš jau nieko nerizikuoju, rėkdymas, kad turi laimėti, sakykim, savi ir taip toliau. Bet iš kitos pusės mane piktumas ima, kai bandoma prastumti kažką. Juk teismas, žinant visas sistemas, kad panaikintų, ta prasme, ir nusiamčius advokatus ir taip toliau, ir kad priimtų sprendimą, kad administracija konkursą, vadinasi, jis buvo pritaikytas kažkam, ne visiems, o kažkam. Ta prasme, ir čia Valius jisai atsargus politikas, aš labai neatsargus, bet to niekas nepaneigs. Arba kitaip pasakysiu, kaip sakė gerbiamas Landsbergis kažkada, o kas galėtų paneigti? Tai aš manau, kad niekas negalėtų paneigti, nes kai pradeda dėstyti man to, ko, kaip pasakyti, jeigu paklausė elementraus klausimo, ir Valius gerbiamas paklausė elementraus klausimo, tai atsakyk, kiek jūs planuojat, dabar teismą duosim tolyn, yra įvairūs. O kokia situacija dabar su teismo, kad žiūrovas suprastų? Buvo konkursas. Asociacija smulkių vežėjų apskundė. Ne, apskundė kita įmonė. Čia, žinokit, mes tai nežinom, kiek ten jų padavė, bet kažkur... Ne jūs. Ne, kitos įmonės. Tai dar įdomia. Kas dalyvauja, tas skundžia. Kas dalyvauja. Ir dabar matot, mūsų iškilo toks klausimas, kaip ir, kiek dar savivaldybei kainuos už jų klaidas mūsų miesto pinigų ten už tuos advokatą mokėti, nes man atrodo ten nemažos sumos. Nes jeigu jie dar, kaip ir direktorius pasakė, kad mes dar tęsim toliau tą konkursą, tai įvaizduoja, vieną pralošė ir kitą, tu jį nutrauk ir tada skelb kitą. Nes jeigu jie pritaikė būtent konkrečiai tai įmoniai, tai reiškia, jį vis tiek netitiks. Ir dar suprantat, iškėlė tokį klausimą, gal ne visi tie tarybos nariai supranta direktorius, kad apskundė dėl to, kad ne per priekinę dalį iki neįgalus įsiliptų, bet per galą, ne per galą ten nėra, tai per galinę dalį. Tai yra kaip ir gamintojo, dar čia yra žeminimas, nes gamintojas keleivinį transportą ruošia per priekinę dalį neįgalusis ir gali per galinę dalį, bet ten ne per galą. Tai net jei paaiškiai tarybos nariam nesugeba, tai tarybos nariai tai paskui žiūriu, kaip ir kažkaip tai glūdina. Aš, pavyzdžiui, yra daug blogų pusių, kad buvau tuo bero, bet kai nuvažiuodai, pažiūrėjai, gilinais ir taip toliau, tai man, aš ir šiandien juokiausi, atsiprašau už vulgarumą, ten replika mieste jau, kad gera sekso orientacija. Ta prasme, jeigu per priekį jie norėjo, tai tik vieną teigiamą pusę matau. Supranti, o jeigu per galą, tai jau nelabai gerai. Atsiprašau, kad verchamiškai ilgiuosi televizijos vaidoje. Bet kaip pasikos, neturi, ar norisi, žinokit, raudot. Aš kaip pamatau, vat, ką dėsto, atsistojęs tribūnoje mūsų administracijos direktorius, ar kaip atsakinėjo meras, aš juk sakiau. Jeigu mero paklausė, tai būk malonus, atsakyk, o nesiūs, kur ten pasivaikščioti. Visi mano laimė, kad mane siunčia į nabūkvą, kai aš einu kur nors.
noriu. Bet taip iš principo taip niekas nesielgia, negalima durti žmonių. Prisižadėjo krūvas ir tikrai pažadėjau, tikrai nekritikuoju, konstatuoju tuos visus dalykus, bet negaliu tylėti. Nu kiek galima čia tylėti ir apsimest, kad ar jisai nesupranta, ar aš nesuprantu, kas čia darosi. Nu tai aš jums pasakiau, kas darosi. Tada matyt, kad nesugeba atsisakyti gerų reikalingų pasiūlymų. Taip, iš tiesų asociacija, ką jūs darysite? Na, vis tik kažkokių galbūt kreipsitės į administracijos direktorių ar į merą, ar nežinau, taigi jų galima priemonių įvairių, žinokit, visi suėkite į rotušę, priims. Kreipėmės, meras nenori mūsų priimti. Kodėl? Argumentai. Aš nežinau, kodėl jis. Šiandien sakė, durys atidarytos. Atidarytos, bet kad jisai vengė susitikimus. Bet aš šiandien patikrinti, jos buvo uždarytos, supranti, žinai, po jo žodžiu. O administracijos direktorius, kiek kartų buvom susitikę, tai tą pačią litaniją, kaip Poterius išmokęs, visą laiką tą patį. Man atrodo, du kartus laidojgi buvo, visą laiką tą patį. Tai, žinai, nieko ten nesuprasi. O ką daryti, o prirašę mes čia tų ir prezidentį, ir premjerų visur prirašę, bet sakykime, ten irgi. Valstybė, kiek gaunam atsakymų, tai visur ne mūsų kompetencija. Persiunčiam kitiem, tie kiti persiunčia dar kitiem ir visų, visi ne mūsų kompetencija. Ir viena žodžio. Čia kaip karšta bulvė mėto, vienas nuo kito, o spręs nėra kam. O spręs turėtų, dar kartą pakartosiu, nenoriu būti bjaurus, bet tai toks esu, o spręs turėtų mūsų administracija, meras ir taryba. Tuos bet specialistai tai profesionalai, ilgus metus dirbantys tam skyriui. Aš Valiu, atsiprašau, kad jūs nutraukiau, vienas dalykas. Nu, ką Valiu su pirma sakė, gerbiama Daina. Jeigu tas žmogus turi savo nuomonę, bet kai grįžta į savivaldybę į rotušę, jeigu aš pasišneku su jais, va, tai va, ne prieš kamerą, negirdint valdžią, jie šneka vienaip, tai grįžo į rotušę, nu, tai būna, nori dirbti, darysi, kai mes pasakėm, nenori dirbti, rinkis daiktus, ką Valiu sako, ir dar pervažiuos, kai subaudos, ir dar sukompromituos. Viskas. Ir ką tiem žmonėm, aš neteisinu, bet iš kitos pusės tokia situacija yra. Kaip ir bet kadrų kaitai. Jūs kur matė, kad tiek prie nors vieno mero, kada tiek keistųsi kadrų, tokia kaita būtų. Ir kad ateitų negražiai šneku, bet nenoriu nei vienos pavardės nei vardų. Bet kad kompetencijos mūsų rotušės tarnautojų sumažėjo, na, aišku, reikia lygiuotis į vadus. Tai nes jeigu jau už vadą būsi daug protingesnis, tai tikrai tavęs netoleruos. Taip, gerbiamas Micevičiau. Jo, aš į tą laidą atėjau, atėjau ne mero kritikuot, bet suprantat irgi, kai pasakė, kad vadovai atsakingi už tą, tai meras turėtų prisimti irgi politinę atsakomybę kaip miesto galva. Aš tikrai per pertrauką paklausiu pas merą, meras, kada šitą situaciją valdysim, kada galim užeit pasikalbėti, nes, nu, kiek dirbsim, tiek dirbsim, bet mes norim, kad nusiplaus savo tą dėmę, nu, kad jaučiamės labai netvarkingi, nes mes kitose savivaldybėse ir konkursus laimim, ir tikrai tvarkingi, ir mieste tvarkingi. Nes, aišku, o su administracijos darbuotojais atsakingais, ilgamečiais, ir jie pripažino, kad tą reikia daryti ir šitą tvarką visą sudėliot, kai bus, tai bus, bet miestas tikrai pagražėtų ir tas transportas susinormalizuotų. Nedaug čia reikia, čia mėnesio laiko ir viską mes sutvarkytum, verslininkai surėmė pečius, tikrai susitartum, kurie netitinka, be jokių pykčių pasitrauktų šito reikalo, bet priklauso viskas nuo galvos. Tikrai. Tai ką meras jums atsakė, kada jūs sakė, susitinka? Jo, sakė, gerai, susitiksim. O kada, nu... Gal kitais metais? Nu, nežinau, bet nepasakė, kad ne, aš nežinau, gal jiems man tai tikrai nesakė. Pasakė, kad šį penktadienį pajuokausiu, bet neįvardino, kaip penktadienį, bet neįvardino kurį. Taip, mėlėjai, mūsų laikas baigės. Iš tiesų, tiesiog tai pačiai pabaigai, vis tik, na, ką daryt? Jūs keliat problemą, tai problema rimta, tai liečia šimtus žmonių, tiesa, šimtus žmonių, taip, keletą šimtų žmonių, tai vis tiek kažko imtis reikia, nes, žinot, sėdint problemos nesisprendžia. Aš jo atsakysiu, nes pas mane kaip pas tarybos narį ir kaip žino, kad toj veikloj dalyvauju tikrai ir servizai, ir ten parduotuvės tikrai atsiklausia, kaip bus čia su jumi, nes jie ir tikrai sėdi nugastavo, nežino, kokias investicijos daryti, nes ir technologijos keičiasi, viskas jiems reikia ir investicijas į servizam, į visokią aparatūrą daryti. O čia šita situacija, kaip mes ir tarybos nariai, jeigu mūsų vadovybė negeba sutvarkyti ir jie tiksla mato vieną, nu, ten gal jiems neišeis to vienos įmonės ar ko prastumt, nes yra tam teismai. Taip. Ir tikrai viena įmonė
į teismą eis ir kiti, tada aš sakytų jiems stabdyti ir per naujo skelbti tą konkursą, arba žiūrite, jeigu ką jie turi su šitais vežėjais, bet ir greit reikia spręsti, nes ir miesto biudžetas tirpsta, nes jau reikia ir dotacijos mokėti, o tų pinigų nenumatyta tose dotacijos biudžete, nes čia įleidžia mūsų pinigus, mes nežinome, kaip ir politikai, mes vis tiek atsakingi ir už biudžetą, ir už kitas veiklas, nu kažkas nedagaus tų pinigų, jeigu jie tik vienai pusiai sumokės, tai tada sutvarkyti vieną sritį ir atliks tų pinigų. Tai čia žinokit, nu, arba jau jeigu jie taip daro, tai tegu ir investuotojų nelaukia, nes kaip ir graudinosi šiandien, kad investuotojai nori lyg investuoti, bet nebus žmonių. Nu, tai jeigu turi vairuotojo specialybę, tai ten medžio apdirbimo srity nelabai eis, žmogus išvažiuos į kitą vietą, nu ir ten dirbs. Kur dirbs pagal specialybę? Nu, jeigu mes paslaugos ten daugiau irgi kažkokį tiekėjį, nu, tai reikia kiekvieną gert verslą ir kiekvieną įmonę ir kiekvieną darbuotoją ir žmogų. Ačiū Jums. Gerbiamas Krasnickai, pabaigai. Pabaiga, tai aš noriu pasakyti, vis dar tikiuosi, kad nors kartą gyvenime dauguma laikysi žodžio su meru prieš akį ir dirbs miestui, o ne kažkam iš šalies. Ir ne savo, ne savo ratoj bičiulių, tą galėsiu įrodyti, jeigu kas nors, aš šiandien tarybos posėdžio metu, nu atėjo metas, gali padirbėti, jau savo atsidirbo, tai gali dar padirbėti už likusius metus tautai, alitiškiam, verslininkams, smulkiems, stambiem, man tas pats, bet kad Alytus nefantazuokim, nekurkim čia, žinai, vasiukų, kaip buvo pažadėta, bet bent rūpinkimės, kiek leidžia mūsų galimybės ir finansinės ir taip toliau, o jos yra iš tikrųjų yra didžiulės, svertus turi savo rankose. Jeigu nebūčiau buvęs meras, nežinočiau, kokius svertus turi. Ir kai man sako, kad ten sakau, nežinau, nežinau, kaip bus, ką darysim ir taip toliau, aš žinau, kad tai meluoja. O kadangi iš tiesos neturiu kur dėti, ką meluoti, aš galvoju, aš manau, kad jie jau visą tiesą įsakė. Ačiū Jums. Taip, tai iš tiesų asociacijos vadovas, štai kamera ir jeigu Jums nepavyksta kažkaip susikalbėti, kai kuomet susitinkat, tai galbūt taip tokiu nuotoliniu būdu, ką norėtumėt pasakyti, paprašyti, pareikalauti. Ką aš galiu pasakyti? Aš galiu pasakyti, kad mes eisėm iki galo, tikrai nenusileisim ir dar pasižiūrėsim, kas nugalės. Ar tiesa, ar korumpuoti politikai. Ačiū Jums. Šią gaidą ir baigime, mylėjai. Jeigu nesuspėjote pamatyti šios laidos, jos įrašą galite rasti naujienų portale dzūkijos.tv.lt. Su žiūrovais atsisveikiname. Sudie.